Tai irgi neblogai gavosi prieš galbūt lėtesnius varžovus, tai gerai pradžia gavosi, bet žinot, 40 minučių trunka rungtynės ir kaip matot, ne vien tik 20 taškų gali atlošti komandą per 10 minučių, tai nereiškia, kad aš gerai pradėsiu ir nueisiu irgi dar daugiau. Tai tam yra komanda, labai gerai antroje pusėje visi kiti pasijungia. Paulius Brendonas labai gerai šio antroje pusėje su gera energija, tai sakau, komandos darbas, komandos nuopelnas. Vėlgi sakau, 40 minučių, bet kas gali vykti ir jas visas reikia būtent maksimaliai susikoncentravus žaisti. Po pertraukėlės vėl laimėjote Žalgirio arenoje, koks jausmas sugrįžti pergalių kelią čia būtent Kaune? Nu, pastarėjai susitikimai apgailėtinė, galima sakyti, buvo, bet žaidėm su gerom komandom, jų pikė formų, tai buvo sunku, tikrai dvigubas buvo savaitės, kur mums dar reikėjo tobulėti tose dalykuose, kad dvigubai savaitė geriau sužaist antras rungtynės, bet šią savaitę gerai pasiruošėm, sakau, žinojom jų silpnas vietas, žinojom jų stiprybės, silpnybės, manau, puikiai išnaudojom ir svarbiausia, kad 40 minučių mes kovojam. Turkijos komanda yra antra geriausia Eurolygoje kovojant dėl kamuolių. Kiek įtakos rezultatui turėjo tai, kad Žalgiris šiandien dominavo pakrepšys? Taip, mes labai akcentavom, tikrai žinojom, kad jie žaidžia nemažą rungtynių dalį, didelių penketų, kai žaidžia du centrai ir turi tų vadinamų skorerių, taškų darytojų, kurie žaidžia tokį laukinį krepšinį, kurie mėto, gauna metą iš karto ir tų kamuolių jie nemažai susirenka, nes žinot, iš toli, jeigu meti, gali atšokti toli kamuoliai, tai mes tikrai tą akcentavom, kad ir mažiukai turi padėti atsitverti, dideli turi didelį darbą šiandien ir tas akcentas tikrai mums pavyko, kitas dalykas, jie antri ar kelinti pagal atkovotus, bet pagal rezultatyvius jie žemai stovi, tai tą irgi žinot. Edgarai, koks buvo tavo statusas šioms rungtynėms, žinom, kad turėjo sveikatos problemų kažkaip? Aš gerai jaučiuosi pasirosim dienom, viskas gerai, sakau, visko greitai nepakeisi. Matyt patys tiek Lietuvos krepšinio lygoj turiu sunkumų, tiek ir Eurolygoj būna, bet sakau, ilgas sezonas, reikia mums visų žaidėjų, visiems būna tų pakilimų nuopolių, tai čia visiškai viskas normalu, svarbiausia, kad išlikti, pasitikėti ir palaikyti vienas kitą. Dubinį kelius skauda, kas? Dabar viskas, žinokit, visai tvarkoj, sakau, gerai jaučiuosi, plus laimėjom, ne, tikrai viskas gerai su sveikata dabar. Pačiam tai buvo? Viskas tvarkoj, sakau, su sveikata tikrai problemų dabar nėra tokių, kad galėčiau skūstis tikrai. Kaip ir gavai iš Šarūno Jasikevičiaus pasakas po pastarojom tynius rezultatus, jis buvo užsiminęs jūsų formą? Nu, žinojom, mes visi, žinot, ta savaitė nebuvo lengva ir tų rungtynių buvo biškį geresnių, biškį prastesnių. Labai sunku, žinokit, tikrai po tokios savaitės nėra iš tikrųjų labai daug laiko kažką taisyti. Reikia tiesiog atiduoti viską savę, ateina rungtynės Eurolygos namuose. Po pralaimėjimų tokių, kur mes patyrėm, būtina reabilituotis. Ir žinant dar mūsų tvarkaraštį, kad laukia tikrai rimtų rungtynių su viršaus komandom, tai ši pergalė labai svarbi ir aš labai džiugas. 5 pergalės, kaip tu pralaimėjimą, tik vertini tokį trečdalį sezono Eurolygos pergalės? Neblogai, tikrai vertinu, aišku, sakau, labiausiai neramina tie du pralaimėjimai dvigubose savaitėse, kur mes turim pasitaisyti, bet šiaip tikrai neblogai paėmus ir toliau žiūrim į savo tikslus, sakau, ilgas sezonas laukia, visko gali būti, žinot, kaip padlošė 20 taškų, taip ir sezone gali bet kas atsitikti. Ką Anadolu Efes pakeitė galbūt gynyboje prieš jūs konkrečiai antroje rungtynių pusėje? Prieš komandą ar prieš? Asmeniškai. Ai, nu, jie matysi agresyviau padėti, tikrai man labai gerai su Paulium buvo žaisti penkete, nes jeigu nuo jo daugiausiai eidavo padėti, tai jisai tikrai gali gerai pataikyti ir tas mūsų susipratimas ar kaip, ar didelis tikrai yra privalumas, kad Paulius gerai pataiko, tai mes tą puikiai išnaudojame ir kiek jų jie padėti ant manęs, aš stengiausi visada ieškoti Paulius, nes tikrai mačiau, kad stengiasi mane dvigubinti retkarčiais ir aš turėjau skaityti tą situaciją. Pačiam tai buvo geriausias karjeros rungtynės Eurolygoje, ko gero gerai vyšnia torta, ne? Gerai, aišku, smagu. Kiek aš jį pagerinau, nedaug keliais taškeliais, tai reiškia, dar galima tobulėti. Ai, naudinu. Nu, galima dar geriau, tikriausiai, nežinau, matot,
smagu, kad laimėjom, smagu, kad man gerai pasisekė, sakau, pasirojo metu. Bangavo mano žaidimas, aš tikrai nebuvau patenkintas tiek prieš komandos draugus, tiek prieš save. Tikrai norisi geriau, bet, kaip sakiau, nuopolių neišvengsi ir iš nuopolių reikia mokintis.